Sveiki žiūrovai, atvykę Resident Evil žaidimas 28 dalį finalas. Taip, šiandien šioje dalyje mes išvysime finalą. Kaip ten sako, paskutinį pasispardymą. Kaipgi čia viskas baigsis? Kuo viskas užsibaigs? Kokie momentai mane pradžiugins? Kokie nuliūdins? Taip, varlė jau nebesirodo čia. Kaip jau ir sakiau, bijo. A dabar vienintelis kelias, kaip liko, tai bėgti link tų durų, kur yra, kurias mes atsirakinome su kortele. Taip galiu pasakyti, nesimėtydamas į kairę ir į dešinę. Taigi pavojingiausia vieta žaidime štai šita. Atsiminsiu aš ją ilgai. Žolytė pravers. Tikrai pravers. Ha. Nieko nebuvo. Jau tikėjausi kažko tikėjausi. Jau buvau pasiruošęs. Bet nieko nenutiko. Taip, čia irgi viskas vyksta taip, kaip turi vykti. Žengiame į paskutinę teritoriją. O, ilgas koridorius. Kasgi ten, ar tik ne magnumo šoviniai? Taip, pasiėmu magnumo šovinius. Sveiki atvykę, jaunuoli. Džiaugiuosi, kad jūs prisijungėte prie vakarėlio. Jūs esate garbės svečiai. Juk tai jums skirta šventė. Kas tu? Daktaras Markusas? Ne, tu negali būti. Kas vyksta? Prieš 10 metų Spenceris mane nužudė. Laikas mirti, daktarė. Aš perimsiu tavo tyrimus. Viskeri. Birkinai. Bet kažkas nuostabaus atsitiko. Jie atnešė T-virusą į mano karalienės vidų. Metus, kad iš naujo sukurtų mano gyvybę. Aš gyvenu. Dabar aš atkeršysiu Umbrellai. Ir pasaulis degs neapykantos liepsnose. Tu sumokėsi už tai, ką padarei. Mes pamatysime, kuris iš mūsų mirs.
Kągi žiūrovai, finalinis mūšis prasideda su siurbelių karalienė. Oi. Išėjau. Tikiuosi ne atgal. Atgal, o ne. Rebeka į vidų. Jums reikia žudyti šitą bosą, būtinai. Ai. Skauda. Mes su Magnumu galime padaryti daug ką. Gerai, pasigydom gerai. Viskas, įsidedam šovinius. Ir šaudom toliau. Einam apsidairysim, kasgi čia dar yra, kur aš čia galiu pabėgti. O, Bėlis kenčia dabar. Aha. Tiesiai per aplinkui. Taip yra sakoma. Gerai, siurbelė. Tuo mes šitą vėją sudorosim. Kol kas viskas ok. Biliui reikia duoti štai šitą. O ne, negaliu. Dabar negaliu. Todėl kad šaudo turbūt Bilis. Todėl ir negaliu pakeisti ginklą jam. Vilniai nematė. Gerai, parizikuosim. O, kau. Kas čia mutavai? O, šūdas. Rebeka, tu gelbėtoja. Viskas gydomės, nes čia matau, kad jau bus... Oho, taip netikėtai, norėjau pasigydyti ir pakratė savo kojas, ar savo čiuptuvus, ar kaip ten jį pavadinti. Ir aš tebe turiu tik vieną magnumo šovinį. Taip, čia dar kažkas kažkur blizgėja. Taip, turbūt magnumo šoviniai vėl. Yes! Čia tam, jeigu nebūčiau turėjęs nieko, atsinešęs į šitą vietovę. O, liftas, gerai. Ar kažkas panašaus į liftą? Taip. Raktelis. Dar vienas raktelis, bet man vieną raktelį reikėtų atiduoti Biliui, turbūt. Nes jau žinau, kad yra. Jau čia žinau, ko žaidimas iš manęs nori. Ne pirmas Resident Evil žaidimas, kuris naudoja štai tokią sistemą. Durų atrakinimo. Turim dirbti kartu. Gerai, palauk. Ne, aš stovėsiu čia. Bėlis tegul eina į kitą pusę. Na, kas pradės? Bėlis, gerai. Rebeka ir bus viskas ok. O. Tylu, ramu, bet matau, kad yra mašinėlė, spausdinimo, šoviniai. Kasgi dar yra?
Nedidelė vietovė. O, fa, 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 fa. Fa, fa, do, re, mi, fa, sol, si. Taip, čia kažką tais dabar reiškia. Visi tie ginklai, visos tos vaistinėlės. Man kyla tokia nuojauta, kad tas mūšis, kuris buvo, jis nebuvo paskutinis. Jis tik buvo apšilimas prieš paskutinį mūšį. Taip, turiu vieną vietą, reikia pasiimti vaistinėlę būtinai. Štai taip. O dabar Rebeka daugiau susirenka savo daiktus. Dabar. Taip, nereikia man dabar šovinių. Man reikia daugiau, labiau laisvos vietos. Tam, kad galėčiau viską paimti, ką reikia. Vaistinėlė. Ir išsisaugojimo juostelę. O, kas čia? Liftas? Taip. Dabar tik būtinai reikėtų išsisaugoti. Štai taip, išsisaugojau. Viskas palieku visą tą. Ir reikėtų kilti. Į viršų ar kaip? Su šito liftu mes galbūt galėsime pabėgti. What? Ką? It's the queen. Tai karalienė. Savaiminio susinaikinimo sistema aktyvuota. Visas personalas evakuokitės nedelsiant. Kartoju. Kas aktyvavo savaiminio susinaikinimo sistemą? Nagi, ar šitas daiktas gali greičiau judėti? Šūdas! O, liko 5 minutės. Taip, smagu. Tradicijos išlaikytos. Žiūrovai. Tik kas žaidžia visus Resident Evil žaidimus, žino, kad tradicija yra ta, kad lieka mažai laiko ir mes dar turim sudoroti pagrindinį žaidimo bosą per laiką. Būtent. Tokia štai įtampa. Mūsų bosas nerimsta. Billy, tai negali pakęsti saulės šviesos. Mums reikia atidaryti langus. Sek paskui mane. Tu atidaryk langus. Got it.
Supratau, aš pasinaudosiu savo grožiu, kad atkreipčiau jos didenybės dėmesį. O, dabar dokumentas apie šitų langų atidarimą. Užraktų. Reikia būtent viską aktyvuoti pagal tam tikrą tvarką. Pietvakariai, šiaurės vakarai, toliau pietryčiai ir vakarinė pusė. Bet aš manau, kad jeigu Rebeka judės, aš valdysiu vis tiek pilį, taigi Rebeka tada daro savo darbą, o aš viliosiu šitą mūsų karaliūkštę, karalienę. O ne, ateik čia. Netrukdyk Rebekai dirbti. Šliužė. Kaip žiūrovai, ar mums pavyks, kaip jūs galvojate? Nereikės čia žūti dar kartą, visko kartoti iš naujo. 3 minutės 50 sekundžių. Matai, Rebeka bėga. Aš užlaikau. O šūdas, Rebeka, įdomės. Taip, gerai. Ok. Nesuprantu, kažkoks nuodas pučia kainčia, pučia rūkštis. Taip gerai, dabar Rebeka atbėgs kažkaip visi čia, mums reikia nežinintis iš šitos vietos. O, bėga, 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 bėga. O, gerai, nereikės. Gerai, mes čia su dėliu lakstom, bėgam į kitą pusę. A, vis tiek pagavo. Vietos palakstyti ir pirmyn. Nebeliko, nebedaug. O. Nagi, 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 Rebeka, bėg ten, kur bėgai. Aš atviliosiu tave. Tik čia. Ei, karalienė, valgyk tai.
Rebeka, paskubėk! Ei, tai turi būti seni rūmai, apie kuriuos Enriko kalbėjo. Spėjo laikas atsisveikinti. Oficialiai, leitenantas Bilis Koinas mirė. Jo, aš dabar tiesiog zombis. Ačiū tau, Rebeka. Štai taip, žiūrovai, baigėsi Resident Evil Zero HD žaidimas. Noriu jums visiems padėkoti, kad visą šitą laiką buvote su manimi. Kažkas komentavo, kažkas nekomentavo, kažkas laikino. Man tai yra svarbu, man tai yra motivacija daryti kažką daugiau. Kažką į priekį, nesustoti, eiti tik pirmin ir pirmin. Ir dabar dar, kas man įsikalė į galvą iš šito žaidimo, tai turbūt pirmoje vietoje tai buvo tas galvosakis su laukiniais gyvūnais, kur reikėjo suspaudinėti nuo stipriausio iki silpniausio, ar kaip ten buvo paaiškinta. Kažkaip tais man vis neišėjo, neišėjo ir neišėjo, kol galų gale. Tiesiog pasidaviau ir pasižiūrėjau sprendimą internete. Nebenorėjau daugiau tiesiog kankintis ties šito klausimu. Norėjau jums kuo greičiau parodyti visą teisingą medžiagą, o ne tai, ką aš ten darau ir kaip man nesiseka daryti. Taigi pirmoje vietoje šitas dalykas, antroje vietoje, kaip čia reikėtų prisiminti. Teisingai, ta kvaila tokia mirtis, Bilio, kur jį tiesiog su liežuviu pagavo varlė. Nu, čia kvailesnės mirties net nebuvau matęs šitame būntet žaidime. Tai yra pati šauniausia mirtis, turbūt. Kai atrodo, kai jau pabėgi nuo monstro, bet monstras pagalvojo, ne, tu niekur nepabėgsi, išsitraukė savo liežuvį ir sumusikavęs jo pagavo mane. Ir surijo dar, kas svarbiausia. Alkana varlė buvo vadinasi. Taigi ir dabar dar raidės nesibaigė. Šiek tiek lukterkite iki pabaigos, pamatysite mano rezultatus. Dar kiek laiko perėjau šitą žaidimą, koks mano įvertinimas. Ir dar viena naujovė,
ne naujovė, bet naujiena laukia jūsų žaidimo pabaigoje. Šitų titrų pabaigoje turime. Pagamino Capcom. Štai mano įvertinimas D. Nužudžiau 109 priešus, iššoviau 499 šovinius, pasigydžiau 26 kartus ir išsisaugiau 36 kartus ir laikas 9:06:24. Taigi, štai taip man viskas sekėsi. Blogas įvertinimas, gavau kažkokį papildomą žaidimuką, siurbelių medžiotojas ir dabar dar norėčiau pasakyti. O, galėsiu žaisti Veskerio modą. Taip, taigi dar norėčiau pasakyti jums apie vieną naujieną, kad šiais metais planuoju kelti Resident Evil žaidimo 6, 5 dalį ir 4 dalį. Bent jau tokie planai. Bet aš jums nieko nepažadu, tiesiog pasakau, kad laukite šiais metais visų tų trijų žaidimų įkelimų. Didėjai mano projektai. Galbūt įsimaišys dar ir mažesnieji, o dabar ačiū uždėmesį ir likite su mano kanalu ir toliau.